negreitai traukiniai. Tarp pušelių plonų, na ir aš laikinai. Tarp dviejų vandenų, aš į šiaurę žiūriu. Negerai gyvenu, net vilties neturiu. Labas vakaras, visi gerbimieji šio vakaro svečiai. Džiugu, kad suvažiavot čia traukiniais, automobiliais, autobusais ar atėjot pėsčiomis. Gerbiamas laureatė, merė, kultūros mecenatė ir miela bibliotekos direktorė, bei visi čia susirinkę, galime pradėti šį jaukų vakarą jau gražią tradiciją tapusių renginių. Literatūrinės Ievos Simonaitytės premijos įteikimu, kuris beje, kaip ir kasmet, vyksta šios garbios rašytojos gimimo dieną. Šiandien bus įteikta 37-oji premija, kuris skiriama už meniškai vertingus kūrinius, literatūrinėmis priemonėmis atskleidžiančius Klaipėdos krašto, mažosios Lietuvos gyvenimo ir humanistinės tradicijas ar įamžinantis rašytojos Ievos Simonaitytės bei kitų šio krašto šviesuolių atminimą. Kaip buvo sakiusi pati rašytoja, paskutinio taško niekada nepadėsiu. Taip ir mes tęsiame ilgametę tradiciją, kasmet įteikdami literatūrinę Ievos Simonaitytės premiją. Jeigu Ieva dar vis būtų gyva, šiandien išvestų už savo 126 gimtadienį. Todėl tą progą, šiek tiek norint pajaukinti šią atmosferą, kviečiame visus kartu sudainuoti gimimo dainą. Su gimimo diena. Ačiū Dievui, kad ji buvo. Ir jau nuo birželio mėnesio kvietėme leidėjus, pavienius rašytojus, muziejus, sąjungą siųsti konkursui per pastaruosius 3 metus išleistus grožinės literatūros kūrinius. Ir vertinimui buvo pateikti 7 leidiniai. Vertinimo komisiją sudarė rašytojas, literatūrologas, humanitarinių mokslų daktaras, metų žurnalo redaktorius Regimantas Tamošaitis, lietuvių literatūros kritikė, filologė Elžbieta Banytė ir lietuvių literatūros ir tautosakos instituto doktorantė Karolina Bagdonė. Komisijos sprendimu literatūrinė premija skirta šiais metais Sigitui Benečiui už novelių knygą Apgaulė, kurią išleido Eglės leidykla. Taip, galim paplakti, tai labai ir labai džiugu, jog šiandien galime pasidalinti komisijos įžvalgomis. Bet labai kviečiu pasiklausyti komisijos narių Regimanto Tamošaičio ir Karolinos Bagdonės vaizdo įrašo. Tai laba diena. Mėginsim aptarti šitą knygą, kuri susilaukė didžiausią mūsų komisijos narių dėmesio. Tai man malonu, Klaipėdos kraštas, Simonaitytės kraštas, pati autorė ir šitą tematiką mane traukia, suteikia ir daug tokių minčių. Na ir pateikta buvo tokių gerų knygų, bet mano nuomonė svyravo, bet padedamas Karolinos ir Elžbietos, kitų mūsų komisijos narių, jos mane nukreipė teisingų kelių ir sako, štai ta knyga, kuri verta dėmesio, tai yra Sigitas Benetis ir novelių knyga Apgaulė. Yra iš tikrųjų, na, tokia kūrybinga, aš ją, yra novelis, čia nemažai tų novelių, pasakyčiau, tai yra tokia atmosferinė knyga, kuri sukuria tam tikrą nuotaiką, į kurią panardinamas yra skaitytojas,
Ir nors novelėse yra ryškus toksai etnografinis, geografinis, socialinis pasaulis, Klaipėdos kraštas, pati Klaipėda yra matoma, bet kaip tai būna magiškos, beveik kaip ir magiškojo realizmo kūriniuose, čia berods Karolinos paminėjimas, kad turi tokių elementų, nuo tikrovės reikšmių, aprašymų pereinama staiga, na, ne staiga palaipsniui, graduojama į sąlygišką pasaulį ir pradeda veikti pasakotojų, nu, autorius ir pasakotojų vaizduoti išmonė ir jis geba tokiomis sąlygiškomis situacijomis, kurdamas tokias įsivaizduojamas situacijas, kurti intrigą, kuri įtraukia. Kurį traukia ir darosi įdomu skaityti, kaip ten kas baigsis. Na ir, bet kaip sakyčiau, kad autoriai svarbu yra ne siužetas ir ne tos veiksmo situacijos, kurios šiaip būdingos yra nebrandžiai literatūrai, bet šita, na pati nuotaika, nuotaika, atmosfera ir veikėjai ima veikti kitokioje nei tikrovės logikoje, tarsi plūdurėje kažkokioje alternatyvioje tikrovėje. Na ir ta vaizduotė jau yra ir kažkoks savimonės, savižinos veidrodis, nes jo veikėjas, dažniausiai tai yra toks vyriškas, brandus žmogus, ten net amžių galima spėti, per 50-60 metų, jis jau turintis gyvenimo patirties, bet lyg nepažinęs savęs iki galo, atsiduria kažkokiose situacijose ir tai sąlygiškai tikrovė jis gali pažvelgti į save iš šalies, tarsi tyrinėti save. Tas tyrinėjimas šiaip nieko gero nesibaigia, kuo čia džiaugtis, kai gyvenimas taip kaip ir baigėsi. Jis sliūkina įvairiais tokiais savo gyvenimo takais, įprastais ir vis atsiduria tokioj alternatyvioj ir racionalioj erdvėj. Na ir taigi gyvenimo logika čia laužo vaizduoti žaidimas, o socialinė būtinė realybė toks psichologinis charakterių tikrumas. Yra įdomu tai, kad jo veikėjai lyg patiria kažkokius keistus dalykus, ne visai tikroviškas, sakykime, kaip yra tas kalėjimo prižiūrėtojas, tokia lyg kuriama virtualiai erdvė, kur personažai veikia, nesuprasi, ar jie internete veikia virtualiuose žaidimuose, ar tikrovai susiduria, bet vienaip ar kitaip šitie žmonės, jie psichologiškai tikri, nes pasireiškia jų kažkokie giliai instinktai. Sakyčiau, tas nuolatinis perėjimas nuo konkrečios tikrovės, kuriame mes atpažįstame Klaipėdos kraštą, į tą sapnišką onirinę būseną, ta levitacija tarp jų realybių primena man roko pasaulyje tos bruožus, kai yra viena tikrovė, bet joje beriasi kažkokie kiti dalykai. Bet dar labiau tokios istorijos man panašinesnės į Franco Kafkos, sakyčiau, ekspresionistinės stilistikos kūrybą. Na, tik strakoja, sakytume, jeigu lygintume tiesiogiai Kafkos novelę su Benečio, stokoja tokio metafizinio ir teologinio klausimo, kuris yra esmė šito Kafkos, visos kūrybos. Bet Benečio pasaulis neturi tokio fatalizmo, nevilties, pasmerktumo jausmo. Jis kažkoks savotiškai žmogiškesnis, jaukesnis, yra naminis, neišeinantis už Klaipėdos ribų. Na, kas čia, sakykime, kaip novelė Durys. Novelėje Durys gražiai pasireiškia ir barokiškai pasaulyje, tai kad yra šis pasaulis kažkoks toks ribotas, nes durys yra archetipiškas motyvas. Už nevarstomų durų, anapas beyond the doors of perception, čia nuo Viljamo Bleiko eina šitas durys, kaip riba tarp čia pusybės ir anapusybės įdomi literatūrinė tema. Na, čia tokie įdomus labai motyvai, gotikinis romantizmas, sakyčiau, Ernsto Teodoro Amadėjaus Hofmano siaubingas istorijas primena. Tai yra tokie atmosferiniai kūriniai, nuotaikos kūriniai, kuriuose vaizduotis išradingumas ir siužetinės visokios pinklės nėra svarbiausios. Svarbiausia yra nuotaikos kūrimas, o ta nuotaika uždaro jo pasakojimus visiškai tokio subjektyviui erdvėjai.
man tai pasirodė, kad jis yra kažkoks vienišas toks autorius, tarytum briedis klajojantis rudenėjančiais laukais, niekino nematomas, nepastebimas ir kuriantis istorijas pats savo. Jos yra meniškos, bet jos yra tokios ilgesingos, nostalgiškos, melancholiškos, liūdnos, žodžiu, pasaulio solipsistinėje erdvėje, kurios kyla iš individualios vaizduotės. Tuose kitas Benetas yra modernus. O šiaip mane patraukė, štai dėl ko ta knyga. Ji yra tiesiog gera literatūra, tai yra tikra proza. Suprantate, jis kuria įdomias novelės, jis valdo žodį, jis gerai rašo. Ir yra apie ką pamastyti. Yra apie ką pamastyti. Na, jis yra rašytojas. Literatūra turi grįžti prie kanoniškų tam tikrų savo formų. Turi būti pasakojama apie gyvenimą, apie žmogų, ar jie tikroviški, ar jie sąlygiški, bet vienai per kitaip turi atsiverti žmogaus gyvenimo klausimas. Manyčiau, kad visas šitas laukas vaizduojamas Benečiai yra daugiau ar mažiau fenomenologinis, jutiminis. Bet už šito žaidimo jo, už tų sąlygiškų situacijų, veriasi egzistencinis kažkoks matmuo žmogaus egzistencija. Ir iš esmės ji yra vieniša ir ieškanti kažkokios krypties. Sakyčiau, nėra transcendentinio matmens, nėra kažkokio idealizmo. Žmogus, kaip ir Putino pasaulyje, paliktas pats savo, su savimi, su savo sapnais, su savo viltimis. Va, ir manyčiau, reikės dar pasigilinti, pagalvoti, ką reiškia tas pavadinimas. Apgaulė, maja, iliuzija, regimybė. Regimybė, nes tie žmonės, su kuriais susiduria pasakotojas, jie yra tokie kaip netikri, truputį kaip iliuziški, tokie tarsi veidrodinis, jo paties kompleksų baimių atspindys, kuriuos jis geriau ir pamato, atstraukdamas nuo būtinės socialinės tikrovės ir nueidamas į savo fantazijos laukus. O fantazija tai jau menas, fantazija yra kūryba ir mes, manau, išrinkome šitą knygą kaip turinčia tokius meniškumo, literatūriškumo gerus pradmenis. Man įdomu paklausyti mano kolegių. Tai, sveiki visi. Labai patiko Regimanto visas pasakojimas apie Sigito Benečio knygą Apgaulė, nes iš tikro ji buvo mano favoritas nuo pat pradžių, nuo pat pirmųjų puslapių, kai tik pasiėmiau šitą knygą į rankas. Džiaugiausi, kad ją turiu, nes ieškau geros literatūrinės formos. Ir tikrai šitam konkursui beskaitant ir beieškant kūrinių, kurie būtų susiję su mažąja Lietuva, su Ievos Simonaitytės palikimu, su Klaipėdos kraštu, man atrodė, kad Sigito Benečio knyga yra pati organiškiausia, nors Klaipėdos kraštų kažkokių faktų ar idėjų apie tai, ar mažosios Lietuvos, ar, pavyzdžiui, kažkokios metraštininko tradicijos ten iš esmės nėra. Labai mažai galima atrasti tokių inkliuzų iš Klaipėdos miestovaizdžio ir tiek. Tačiau priešingai man atrodė, kad to ir pakanka tam, kad reprezentuot to krašto literatūrą, tam, kad jinai atrodytų išskirtinai. Kita vertus, Sigitas Benetis man irgi patiko dėl to, kad jis iš tikrųjų yra geros literatūrinės formos. Kaip Regimantas ir sakė, tai yra kokybiška literatūra ir jinai pirmiausia to ir patraukė. Kita vertus, man labai patiko tai, kad joje yra ta pasaka, apgaulė, aš pirmiausia matyčiau kaip pasaka suaugusiems, bet jinai tikrai labai viltinga. Vėlė, kuri labai įsiminė, kaipgi katė be odegos, yra tikrai tokie, kur nustebina kas kartą. Labai keista, kai personažas persikeičia, jis tarsi tampa ir benamio asmenį, bet kartu jis yra ir tas, kuris yra kalbėtojas, galbūt jisai lyg ir savo identitetą kuria tuo pačiu metu, kuomet vyksta veiksmas, bet kita vertus jisai kupinas vilties. Ir kad visas tas pasakojimas tiesiog parodo, kad pasaulis nėra toks blogas ir nėra toks tamsus, kaip kad Kalėdų angelio, du draugai, vienas rašo laiškus, kitas tuos laiškus įteikia savo bendradarbiai, sakytum, kažkokia neįdomi meilės istorija, tokia keista, kažkas bando kažką lyg ir užkabinti, bet kita vertus, jinai atsiranda tokia labai organiška ir susitikimas personažo su kita personaže jau novelės pabaigoje, jis įtikina. Ir tas mane labiausiai ir sužavėjo Benečio knygoje, kad mane įtikino tie pasakojimai, kad ir kokie jie būtų keisti, kad ir kiek ten persidengiančių tų personažų, kur linija kartais sunku sekti, bet perskaičius jautiesi, kad
Tai yra tiesiog labai geras tekstas, labai gera novelė ir tai yra tai, kas Klaipėdą parodytų tikrai kitų kampų. Ne taip tradiciškai, ne istoriškai, ne Ievos Simonaitytės, kaip kad galbūt norėtume būdu, bet tikrai tuo, kas yra moderni lietuvių literatūra. Tai dėl to labai džiaugiuosi, kad Sigito Benečio knyga Apgaulė tapo šiemetinė laurete ir tikrai tikiuosi, kad novelistikoje jis pasižymės ne tik šitą knygą, bet ir kitomis, o kita vertus ne tik publikuos periodikui, kaip kad tą darė iki šiol, bet toliau ir leis knygų pavidalų savo tekstus. Tad ačiū dar kartą ir labai džiaugiuosi, kad šita knyga pakliuvo man į rankas ir tikrai rekomenduoju savo kolegams ją skaityti, nes labai verta, nes jinai ir įkvėpia džiaugtis kita vertus, įkvėpia pamastyti ir įkvėpia atpažinti tą žemaitišką Lietuvos kraštą. Tai Klaipėdos Ievos Simonaitytės viešoji biblioteka yra šio konkurso iniciatorė. Ir labai noriu paminėti, kad pristatant premijos mecenatą, noriu prisiminti, kad mecenatystės kultūra Lietuvoje gyva dar nuo pat LDK laikų. Žinoma, jinai keitėsi, bangavo, išgyveno sovietmetį ir įžengė į laisvos Lietuvos etapą gerokai išblėsusi. Bet vis tiek yra labai smagu, kad šita tradicija atgyja ir atgyja būtent šių dienų Klaipėdos kultūros lauke. Jau dešimtmetį kultūros mecenatas Rimantas Cibauskas remia literatūrinę Ievos Simonaitytės premiją. Ir mums tikrai visiems yra labai svarbi ši kūrybinės veiklos globa. Na, o dabar atėjo tas iškilmingas momentas, dėl ko čia visi iš tikrųjų ir susirinkome. Atėjo ta vakaro kulminacija, labai greitai netikėtai, porą minučių ir jau čia, kai mes turime įteikti 37-ąją literatūrinę Ievos Simonaitytės premiją. Įdėdams žarą gestančią vėlai, kilk aukštai, nuo plačiai sparnais laisvai, kalnų erebi. Prašom į sceną. Aš noriu pakviesti premijos iniciatorius ir steigėjus. Prašau Klaipėdos apskrities Ievos Simonaitytės viešosios bibliotekos direktorę, daktarą Laurą Juchnevič ir premijos steigėją, kurį šį vakarą atstovauja OV mūsų laikas tarybos narė Rugilė Cibauskaitė įteikti premiją. Kas kilmė šliaužėt niekad nepakils virš kalnų, taip aukštai, aukštai vyktų, Sigitai Labas vakaras visi, ačiū susirinkusiem. Pirmų pirmiausia noriu padėkoti Ievos Simonaitytės bibliotekai, jos kolektyvui, darbuotojams ir direktoriai, kad esi tokią nuostabią kilmingą premiją. Noriu padėkoti rašytojams, visi, kurie rašo, kuria, dalinasi. Aš džiaugiuosi, kad laikas bėga, mes žengėm technologijas, bet išlieka tradicinės knygos. Ir aš tikiuosi, mes įsiskaitom ir suprantam jų vertę. Ir šiandien iš tikrųjų norėčiau pasveikinti Sigitą ir jum įteikti tokią spalvotą puokštę. Ir su ja aš ir mano tėtis Rimantas Ivauskas, atstovaujant mūsų vaiką, būdami šios nuostabios premijos mecenatai, norime iš tikrųjų jums palinkėti labai daug kūrybos. Ir kad jūsų tie ieškojimai, kur čia minėjo, sako, ieškojo nieko gero nenuvedė, tai aš norėčiau, kad jūsų kūrybiniai ieškojimai jūs atvestų į nuostabius atradimus. Ir kaip mačiau jūsų interviu, jūs minėjot, norit parašyti bestsellerį, tai aš labai tikiu, kad jums tai pavyks kitai padaryti. Ir labai džiaugiuosi už jūsų knygą ir laukiu ją tikrai perskaityti ir sveikinu ir tiesiog daug sėkmės ir kūrybos. Sakant, paminėjau puokštę, bet pamiršau patvirtinį dalyką. Tai va, tai mes norėtume iš tikrųjų jums įteikti Sigitai liudijimą nuo visos Ievos Simonaitytės ir jos direktorės ir nuo mūsų įmonės. Ir taip pat palinkėti tiesiog daugiau kūrybos. Tai iš
tiesų mes labai džiaugiamės, kad bibliotekos bendruomenė ir Ievos Simonaitytės literatūrinės premijos laureatų bendruomenė pildosi, jaučiamės kiekvienais metais vis didesnį pastiprinimą ir džiaugiamės, kad jau galima tai paminėti 37-ąjį kartą. Labai smagu, kad galime švęsti gimtadienį, tai mums yra didžiulė šventė, Ievos Simonaitytės gimtadienis įkvėpė kurti ir iš esmės šita premija ir visas procesas tęsiasi jau visus metus, pradėjom praeitais metais kartu su Ievos Simonaitytės 125-osioms gimimo metinių minėjimu. Ir jau, kaip minėjo renginio vedėjos, vasarą pradėjome ieškoti kandidatų ir visas procesas, skaitimas ir vertinimas ir laureatų svarstymas vyko žiemą, o šiandien tiesiog švenčiam ir tęsiam Simonaitytės kūrybos puoselėjimą bei aktualizavimą. Iš tiesų, aš taip pat norėčiau Jums padėkoti už fantastišką darbą. Jis mane įkvėpė dar kartelį atidžiau pasižiūrėti į Klaipėdą. Kai kur gal Klaipėda matosi ryškiau, kai kur ne, bet iš esmės, man atrodo, buvo svarbiausia tie personažai, kurie veikia šitoje erdvėje, jų charakteriai, jų skirtingumai. Tai norėčiau Jums palinkėti nuo visos bibliotekos bendruomenės ir nuo mano premijos laureatų, kad ieškokite, nepaliaukite ieškojęs tų personažų, tų charakterių. Ir papasakokite mums apie juos įvairiausiomis formomis. Tai štai taip pat dar gėlės nuo bibliotekos bendruomenės Jums. Dėkuoju direktoriai, dėkuoju Rugilei. Paprašysiu laureatą likti scenoje ir norėčiau pakviesti į sceną Klaipėdos miesto merą pasveikinti mūsų šių metų laureatą. Norėčiau, kaip sakau, iš esmės ir tiesiai, jeigu čia žuominu, nežinau kur, bet aš nematau jokios apgaulės. Nematau. Talentingas žmogus, stabi knyga, kur čia apgaulė. Iš viso to man labai didelį įspūdį paliko komisijos nariai, kurie apibūdino tą knygą, iš kurio aš atsiminėjau dvi frazės, du sakymus. Viena iš jų, kad tai yra iš tikrųjų puikus, nuostabus grožinės literatūros kūrinys, o iš antro pasisakymo, kad džiaugiuosi, kad ta knyga pateko mano rankas. Tai aš manau, čia visa esmė, ten visas apdainavimas, aš tiesiog stebiuosi literologų išmanę, kalbinę, vaizduotę, arsenalų, tiek kalbėti apie knygą, kad galim pasakyti, imkite ir perskaitykite, džiaukitės ir mėgaukitės. Tai aš tikrai nenoriu čia ilgų kalbų rėžti, o noriu tiesiog pasveikinti Sigitą ne vien kaip rašytoją, bet kaip ir buvusi kolega, su kuriuo esam nupūtę, liaudiškai tariant, ne vieną bendrą kūrinį, ne vienoje bendroje ceremonijoje. Ir tų prisiminimų yra tikrai smagių, tai aš dar ir sakau, jokios apgaulės. Jeigu žmogus talentingas, jis ir talentingas. Ar jis grūs, ar jis rašys, ar jis bendraus. Tu talento nepaslėpsi. Nesakysiu dar vienos frazės, kai būna, tu talento nepaslėpsi užteks. Tai jau čia buvo palinkėta, Sigitai. Premija tai yra įvertinimas. Bet to pat metu tai yra įpareigojimas. Nenuvilti tų lūkesčių, tų vilčių, kurios tiek buvo išsakytos, kurių dar neišsakytų yra daug ir kita vertus nebejoju. Geriausia knyga dar neparašyta ir tokias laukia darbas. Šiandien galbūt reikia čiūrės, negui pasimėgau pasidžiaugti, jis sako knyga už knygą. Tai čia pati naujausia knyga, būtent apie Klaipėdos krašto. Visa istorija, visa dokumentų rinkinį susijusi su šimtmečiu, kurio metais kaip tik ir premija pasiekė talentingo kūrėjo rankas. Čia tiesiog priminimas. Klaipėdos kraštas Klaipėdos kraštu, bet Klaipėdos miestas Klaipėdos miestu. Tai labai linkiu, kad Klaipėdos miestas, kaip Klaipėdos kraštas, flagmanas ir švyturys, lydėtų tave, tavo tarnystėje jam. Visą tarnystę. Thank you.
Dėkoju Klaipėdos miesto merui, mecenato atstovai ir žinoma bibliotekos direktoriai. Taigi iškilmingai 37-osios literatūrinės Ievos Simonaitytės premijos laureato Sigito Benečio žodis į raudoną mikrofoną. Labas vakaras visi. Kažką mačiau asmeniškai pasisveikinau, bet su kažko nepasisveikinau. Jaučiuosi kaip per Oskarų teikimo ceremoniją. Iš tikro. Aš papasakosiu trumpai. Kai man paskambino Daiva, aš važiavau ir vežiau klientą. Ir negalėjau rodyti emocijų. Bet emocijos buvo žiauriai sukilusios. Iš tikrųjų nesitikėjau. Man buvo labai netikėta. Buvau kažkaip tik pamiršęs, kada ten ta būt komisija nusprendžia. Taip visiškai. Tai pusę valandos, kaip tik ta klientė tokia ilga buvo. Negalėjau, kad jau kaip greičiau pravažiuoti, mygliai pasipasakoti. Ir dar tiesiai parduotuvė mane nusiuntė. Jo parduotuviai paskambino, pasakė, ką nupirkti. Aš negalėjau, aš telefonu galvoju, jeigu aš pasakysiu, tai aš nežinau, kaip atrodysiu. Tai va, taip ar kaip parvažiavau, aš ją apsikabinau ir negalėjau ištarti nei žodžio. Pradėjau kukčiati. Ir jis klausė, kas yra. Aš kažkaip lyg tai skiemenim sakau, Simonaitytės premija, daugiau nieko. Tai va. O žinau, kad reikės tą kalbą sakyti ir žinau, kad reikės pasiruošti. Rašiau, lyg tai bandžiau parašyti tokius kaip rėmus kalbos. Galvoju, vis tiek teks sakyti savo žodžiais. Bet kažkaip man tos formalios kalbos nelabai patinka pačiam. Tai galvoju, rašysiu, kaip man atrodo. Ir gavosi toks trumpas kūrinėlis, čia miniatiūra tokia. Aš jums paskaitysiu. Jei lauke būtų tamsu ir šalta, tu sėdėtum parimęs prie stalo ir stebėtum ugnį, atsispindinčią lange. Būtum pamiršęs, kad pakūrėjai žydinį ir pusbalsiu kalbėtum su savimi. Eina savo. Visiškai pamiršau, kad pakūrėjau žydinį. Ir beveik tuo pat metu užduotum savo klausimą. Nuo kada kalbuosi su savimi balsu? Pakeltum galvą, galbūt pašoktum prisiminęs, kad nuo tada, kai laimėjai vienu metu Dakaro ralį ir Euroviziją. Būtų mirusi tavo mama, bet negalėtum sustoti ir atsitraukti, nes Lietuva nešiotų tave ant rankų. Kažkasgi turėtų. Jei dar degtų ugnis ir būtų šalta, tu tikrai pašoktum, o pašokęs sušuktum. Ne, velniai rautų, netiesa. Niekas tavęs nepažinotų ir juolab nelauktų iš tavęs tokio akibrokšto. Gal dėl to tu važiuotum iš mamos palikimo nupirkta savadarbė mašina, kurią kažkoks pamišėlis būtų sukonstravęs iš atskirų savarankiškai riedančių, plaukiančių, skrendančių ir slystančių transporto priemonių. Turėtum pasimokyti vairuoti. Važiuotumas dainuotum, ekspromptu kurtum melodiją, teisingiau pasakius, įlystų iš tavęs be jokių pastangų ir užlietų visas Afrikos dykumas. Dainų žodžiai tau nerūpėtų, todėl galima sakyti, dainoj būtų tik vienas žodis – mama.
visokiausių formų, formelių ir formelyčių. Storesnis, plonesnis, piktesnis, linksmesnis, kampuotas, bekampis, dygliuotas, švelnus, pajuodęs ir baltas, kaip sniegas per naktį iškritęs, sušlapęs kaip žvirblis, neturėjęs pastogės, nurimęs ir sausas. Tu verktum. Tu spėktum iš džiaugsmo, pamėtėtas jos rankų, sugautum, o kaipgi. Todėl užsimerkęs, tu skristum. O kas būtų, jei užgestų ugnis ir atšiltų, jei paklaustų, o kaip ten buvo su Eurovizija? Sakytum, apgaulė. Ačiū labai pirmiausiai susirinkusiems, paskui komisijai. Tikrai nesugalvočiau tik žodžių. Prašom, kas nesupranta, kas vyksta šiuo metu čia scenoje, tai mes norim truputį artimiau susipažinti su Sigitu, o žmogus būna atviras, kaip Daiva pasakė, kai jį kalbina draugas. Tai čia prie mūsų prisijungė Sandra Simona, kuri yra taip pat Ievos Simonaitytės premijos laureatė ir padės mums atverti Sigito kūrybinius darbo užkulisius. Užkulisių daug turi? Ilgai mes čia atverinėsim. Tai va, sveiki, labas vakaras, mes esam apšviesti, nelabai jūs matome, bet vis tiek šitą ir žiūrėsim. Tai Kalnų erelis, kaip suprantu, yra geros literatūrinės formos, kaip aš jau šito vakaro supratau. Kaip ten su tavo ta forma, kaip tu jautiesi? Dabar rašai, kaip tavo ta literatūrinė forma dabar jaučiasi? Dabar? Tai va, parašiau dabar praktiškai per metus galbūt pirmą kūrinį, kurį skaičiau jums. Tiesiog dabar nesirašo. Bet tai ne pirmas kartas man, iš tikrųjų, klausia manęs 10 metų, tiek ilgai čia rašiai novelės, 15 novelių. Tai iš šalies atrodo, kad aš tos 10 metų ir būčiau ištisai rašęs. Ne, taip nebuvo, taigi prisėsdavau vieną parašau ir tai vieną rašydavau gal mėnesį, du, neskubėdamas. Paskui paleisdavau po 2 metų, būdavo, kad netgi po 2 metų sitraukdavau, aš neperrašydavau. O tu daug redaguoji? Taisai, redaguoji daug? Žiauriai daug. Aš nežinau, ar yra už mane daugiau redaguojančių. Nu, tiesai, esu parašęs keletą novelių, kur labai mažai, taip kažkaip spontaniškai paliko. Tai va, argentinietiškas lango, tokia trumpa ir drugelis. Drugelis irgi kažkaip gimė taip per dieną. Tada vėl, reiškia, kai jau gimsta greitai kūrinys, vis tiek automatiškai tu turi atsitraukti tam ir laiko turi skirti, kad pradėtum vėl kažką rašyti, žinai. Tai taip ir susideda, galvenasi, aš paskaičiavau, kad kažkaip tai 2-3 novelės per metus. Tai normaliai. Aš taip įsivaizduoju, kaip knygą parašęs novelę. Tiek laiko, įrašai. Tomas Venclovas sakė, eilėraštį parašo vieną per metus. Tai žinai, tu parašai 2-3 novelės, tai jau nemažai. Jo, ir patinka. Vis tiek įsijauti ten, kad nu, sugalvoju, nu, ne, tas personažas dar neturi mirti. Na, jį paliksiu gyvą. Ir tada vėl siužetinė linija keičiasi ir kiti kažką. Bet sakyk, Sigitai, o kaip tu, nu vis tiek, tu pradėjai rašyti turbūt apie 40 metų.
Ir aš dabar matau Klaipėdoje tokį 50-mečių tokią diviziją, kuri gauna apdovanojimus, kuri yra matoma. Ir aš galvoju, ta sąjūdžio karta, nu, aš save irgi priskirčiau prie tos sąjūdžio kartos vieną Latviją, kuri gavo prieš porą metų irgi už savo pirmą romaną, novelių romaną, Nemelio gaisras, Ievos Simonaitytės premiją. Aš irgi pati vėlai labai pradėjau rašyti. Aš galvoju, ta karta, sąjūdžio karta, jinai turi drąsos ieškoti savo įvairių tokių gyvenimiškų pavidalų, keistis. Nes tu pats irgi keitiesi per gyvenimą, būdamas tuo, tuo, anuo, ir staiga tu 40 metų pradėti klausti, kas aš esu, kas tu esi, kas yra Klaipėda, kas vyksta aplink mane. Ir per rašymą pradedi atsakinėti savo. Tai aš labai džiaugiuosi, kad Klaipėda vis tik ta karta vyresnių žmonių rašo, kad tai yra bendruomenė, kad tai yra, kad tas yra toksai Klaipėdos pajutimas, Klaipėdos atmosferos atskleidimas įvyksta per rašytinį žodį. Tai sakyk, tu esi klaipėdietis, juk ar ne? Taip. Ir kas yra tavo, kodėl, kas įkvėpė tave vis tiek tą literatūrą pamilti, kaip ją, tai yra pasaulis, rašyti ir kalbėti du atskiri pasauliai yra. Vienaip žmogus kalba visai kitaip rašo. Ir tas įėjimas į rašymo pasaulį. Kaip tu manai, kas vis tik buvo tas pirminis akstinas, tas, kad tu atsidūrėjai čia, kur esi dabar? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, aš daug kartų esu uždaręs tą klausimą savo, kodėl pradėjau rašyti. Ir pats paprasčiausias klausimas, tai neturėjau ką veikti. Atsakymas tai yra. Bet į tą neturėjimą ką veikti, aišku, aš galėjau kažką kitką daryti, neturėdamas ką veikti. Bet tiesiog buvo toks gyvenimo etapas labai sunkus man. Tai aš turėjau pasirinkti arba rašyti, arba nerašyti. Tai iš tos, sakykime, iš tos skausmo aš išėjau su rašymu. Kaip, man buvo kaip meditacija. Ir galvojau, kad aš galvojau, kad aš niekam tikęs toks vienas, reiškia, outsideris gyvenime, man taip nesisekė. Ir kai parašiau pirmą istoriją, Šiaurės Atėnai publikavo ir sakykim, tokių atsiliepimų gerų gavau, kad kažkas pasakė, kad čia apie mane, kitas irgi labai ten su... Tai aš supratau, kad aš ne vienas taip jaučiuosi ir man palengvėjo. Tai, bet ta būsena rašymo, kai aš rašiau, buvo lyg būčiau narkotikų pavartojęs. Tai prasme, tas pakilėjimas atrodo, kad ir dabar, man atrodo, sakykime, aš skaitau, man atrodo, kad čia ne aš parašiau. Kartais taip atrodo. Kaip... Todėl aš ilgą laiką pasirašinėjau slapyvardžiams. Kai aš pradėjau rašyti, man taip nedrasu buvo. Galvojau, negali būti, kad aš čia parašiau. Čia ašgi toks visiems kaip įvaizdis buvo toks verslininkas, toks gudrus, iš kitos. Visą laiką vaikiausi, sakykime, pinigų pagrindę. Ir vaikiausi, tai buvo. Visi vaikiai, kiek ten? Jo, vaikiausi ir paskui paskutinis man smūgis buvo, kad aš visko netekau ir tada man buvo, kas belieka. Reiškia, supratau, kad ne man, tai čia ne mano tos savybės prigimtinės ir aš supratau, kad tai ne mano prigimtinė savybė, reiškia uždirbti daug pinigų ir kažką kitką turi daryti. Ir tu atgimėjai, atgimimo žmogų. Nu, kaip Feniksas iš Pelenų. Ne, aš nebuvau nuskendęs, iš tikrųjų tai buvo, tai nebuvo aš ir kažkur tai nukritęs labai, bet viduje aš iškojau labai smarkiai savęs.
Ir tada, nu, kai parašiau, gal aš nežinau, kada tas atėjo supratimas, ar pirmą, prieš rašant, gal turbūt po to, kai parašiau, iš pats supratimas atėjo. Tai dabar žiūrėk, aš paskaitysiu trumpą, ne tą, kur man Daiva sakė, paskaityti kitą. Man labai patinka tavo pradžios ir pabaigos. Tai paskaitysiu trumpą čia ištrauką, kad jūs visi truputėlį suprastumėt knygos tokią atmosferą, nuotaiką. Ir paskui mes dar kelias minutes pakalbėsime apie Klaipėdą, gerai? Tiesiog apie Klaipėdą, futuristinę Klaipėdą, galbūt tavo įsivaizduojamą Klaipėdą, kodėlgi ne, nes viskas nuo to prasideda, nuo vaizduotės. Delnas, tokia gal tokia mistiškiausia. Delnas novelė, taip. Paguldžiusi veidą ant delno, jis sėdi prie atviro lango. Rankoje smilksta cigaretė, pajutę karštį pirštai atsileidžia, nuorūka krenta ant žemės, o gal ant žolės. Pirštas, prie kurio ką tik lietėsi cigaretė, ore abejingai vedžioja apleisto senovinio kalėjimo kontūrą. Jis tūkso priešais, per siaurą akmenimis grįsta gatvę, viską užstodamas, palikdamas tik siaurą marių ruožą, kuriame Inga dažnai mato nedidelę praplaukiančio laivo dalį arba pusę jachtos. Prisimerkusi jis stebi savo ištiestą 38 metų ranką ir jai atrodo, kad gali pasiekti kalėjimo sieną. Inga jau žeina noras išeiti iš namų ir godžiai glamonėti senovinės jos plytas. Jei galėtų išeiti naktį, išsirengti ir visų kūnų glaustytis, trintis į mūrą, kodėlgi ne? Likūnas velniškai nežėtų, ji neturėtų rankų, o kalėjimas būtų vienintelis daiktas pasaulyje, į kurį Inga galėtų pasikasyti. Dar jį pabandytų nagais užsikabinti už mažyčių nelygumų ir lipti sieną, lyg būtų katė. Ne, jai labiau patiktų kasytis ir vis dėlto, ji niekur neis. Niekada nieko nėra palietusi aistringai. Prieinama prie to žodžio, kuris yra pagrindas. Aistringai. O tu aistringas? Taip, aistringas, bet aistra man tiesiog yra noras. Didelis noras. Jeigu aš labai noriu, tai aš aistringas esu, bet jeigu nenoriu, tai aš neįstringas. Kai sakykime, nepaslaptis, kad anksčiau ta aistra su meilė siejasi visada, reiškia. Pagrindė su meilė siejasi. Bet mano manimu, tai du skirtingi dalykai yra. Nu, kaip jie nėra visiškai skirtingi, bet tai yra galbūt du etapai meilės, aistra ir paskui ta tikroja meilė. Meilė gali būti ir ne tik savo artimam žmogui, bet kitam. O aistra gali būti rašymui, gali būti piešimui, gali būti muzikavimui. Aš, sakykime, esu daugiau tinginys gal, aistringas tinginys. Aš jaučiu aistrą tinginiavimui. Ir tada, kai jau nusibosta, aš pajaučiu, kai žiūrėdamas į lubas, aš pradedu matyti kažkokį objektą. Ir tada man ateina kažkokie tai personažai galą ir tada dėliojasi kažkas galvoje pradžiai. Ir tada sėdu prie kompiuterio arba paleidžiu iš tingėjimo, dar paleidžiu, jo, ir mėgstu paleisti, iš tikrųjų ateina mintis ir paleidžiu, aš net neužsirašinėjau tos mintis, nes ir pastebėjau, kad įsidomiausiai, kad ta mintis po netgi metų, dviejų, jinai išnyra visiškai kitą formą ir daug įdomesnė. Paleista mintis, tiesiog jinai nardo apstai. Taip, jinai kažkur tai teko. Augam ir paskui pasirodo. Jo, aš ją pamirštu, nesakau, pamirštu ir paskui man tai netikėtai, wow. Taigi aš buvau tada taip galvojau, o dabar jau kitaip galvojau po dviejų metų. Bet šitas, na.
Gerai, klausyk, Sigitai, tai dabar ta futuristinė Klaipėda. Aš tau buvau išsakius, kad galbūt šitą klausimą paklausiu, nes kitų tai nederinau klausimų. Tai tu esi klaipėdietis ir vis tiek čia jaučiantis tą atmosferą ir triubą pučiantis, va, kaip mūsų meras, bet tik tai sakė, kad tavo triuba uždžiūvus. Tai... Jo, kažkas čia pajokavo dabar neseniai, kad jeigu nebūtum būtęs trimito, nebūtum gavęs premijos. Klaipėdai taip pats, turi būti trimito, kad kažką pasiektum. Kad sakyk, kad tau beviltiškai tą trimitą jau... Na, jisai beviltiškai užžiūrės, iš tikrųjų. Tai gerai, taip pat, kaip tu norėtum, jo, kaip tu įsivaizduotum? Aš bandžiau, jo, tu kaip pasakėjai, kad tau reikės pasakyti apie Klaipėdą, papasakot kažką. Nu, ir taip galvoju, ir taip galvoju, kas man ta Klaipėda. Ir bandžiau kažkaip pamatyti jos veidą, kaip Klaipėdos veidą, kaip moters veidą. Ne panašiai? Ne. Nors šiek tiek spalviškai panašiai. Ir ne man vienam, turbūt visiems, aš klausiau, sakau, ar tau taip būna, ar tau, sako, jo, iki man buvo. Taip pasme, kai nori prisiminti žmogų, kažkada tai seniai sutikta, tai sutelki dėmesį kažkokį tai į tą žmogų, į tą vardą ir jisai gal dalį sekundės tau išnyra ir tu pamatai veidą to žmogaus ryškiai. Ir jis tau paskambina? Nebūtinai. Ir tada aš bandžiau apie Klaipėdą taip pat panašiai, reiškia, sukoncentruoti savo, sufokusuoti mintis apie jaunystę, apie vaikystę. Ir ta Klaipėda, aišku, aš apie vaikystę galvojau turbūt daugiau. Ir aš pamačiau tokias dvi spalvas, pilką ir raudoną. Ir viskas, aš daugiau nieko nepamačiau. Tai man to metė Klaipėda tokia atrodė, jinai baisi buvo ta Klaipėda. Man vaikų jinai buvo baisi. Ir paskui, kai pradėjo statyti tuos, aiškiai, kažkoks architektas turbūt norėjo įamžinti tas dvi spalvas, tai pradėjo namus tokius statyti raudonų plytų ir pilko betonų. Tai čia buvo toks kaip simbolis Klaipėdos. O paskui, ir ta prasme, aš kaip vaikas labai, labai buvau judrus ir išnaršęs buvo visą Klaipėdą. Man teko muzikos mokyklą, reiškia, aš eidavau ir labai nenorėjau lankyti jos. Tai pasimdavau triubą, reiškia, ir aš ją labai sunkiai neždavau. Labai. Sėsdavau į autobusą ir važiuodavau aplink Klaipėdą. Ten nežinau, kiek ratų. Bet turbūt tas kokias 3-4 valandas gal pamokos vykdavo. Aš paskui grįždavau namo ir, reiškia, mama nelabai domėjusi. Tai ačiū jai iš tikrųjų. Tikrai, man tai buvo labai gerai. Ir ta Klaipėda visa buvo sugriuvusi, realiai. Ten senamiestis, koks paimkim, buvo tragedija. Tai žiūrėk, bet o apie ateitį, kaip tu perbrauksi dabar į tą kitą dimensiją? Apie ateitį, tai... Aš galvoju dabar, aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų ir aš labai matau pokyčius gerus, labai. Yra aišku, sakykime, tokių vietų, kurios nepatinka, bet tai natūralu, tai yra normalu, kaip ir žmoguje taip pat. Ir ta Klaipėda man gal ko gero netgi darosi brangesnė dabar supranta, kad aš matau trūkumų. Kaip ir žmoguje, reiškia, tu negali būti tobulas žmogus, tu vis tiek žmogų negripsi, nepamėsi. Myli už trūkumus. Myli už trūkumus, tu supranti, kad žmogus yra, sakykime, ne pats geriausias padaras šiam žemėje, bet tu dėl to jį ir myli iš tikrųjų realiai, nes tos savybės žmogaus, silpnybės, jos visos jos traukia.
traukia, nes tu pas panašiai turbūt toks esi. Ir ta Klaipėda man nepatinka dabar. Ir aš įsivaizduoju, aš bandau įsivaizduoti, bet tai čia jau čia toks nukrypimas, kad kai būtų vokietis architektas, prasme, jeigu Vokietija čia būtų buvusi, kai būtų Klaipėda ir kokiai, nu tai bandau įsivaizduoti, bet aišku, kitokia jinai būtų visiškai, nes tas savietinis palikimas, nu ką mes negalim dabar jau taip greitai ištaisyti. Tai mes tą suprantam, yra eklektiškas miestas, architektūriškai yra labai daug eklektikos. Nes nu, tie pastatai vietoj sugriuvusių, vietoj sunku parduotų pastatyti tikrai. Nu... O tu dabar įsivaizduok, po 200 metų robotų karta šikluoja, va čia paskutinis klausimas, daro apibendrinimus apie Klaipėdos rašytojų knygas. Atsiverčia tavo knygą ir jie turi padaryti tokį staigų pranešimą, žinai, SMS. Čia tas trt, nu, čia, kad, nu, atsiryto Beničio. Tokia žinutė. Kaip jie suprastų, kaip tu norėtum, kad suprastų tą robotų kartą, vat kas čia buvo parašyta tavo knygoje? Trumpa, tiesiog gali būti trijų žodžių, vieno žodžio. Apgaulė, kas, nu, aš žinau. Atskleistai? Apgaulė gal, jeigu taip pat vienu žodžiu. Prasme, apie Klaipėdą tu čia? Ne. Dabar tiesiog apie dabartį, kas mes dabar esam. Vis tiek, tu esi labai susijęs ir su ta, kad vyksta Ukrainoje karas. Tu labai pergyveni, tu dalyvauji Audros gatvėje, ten savanoriavai. Žinau, kad dabar vėlgi atgaivinate su Agne Bukartaite ir kitais vėl stipresnį tokį norit užsukti judėjimą. Ta prasme, tas laikas, mes gyvenam dabar tokiam laike labai sudėtingam. Tas post-korona ir karas, visa kita. Tavo knyga dabar yra ir tu esi dabar kaip žmogus, kaip rašantis, kaip mąstantis. Ką tu nori, kad suprastų žmonės, ar robotai, aš čia robotus, kad jie apdoroja labai greit informaciją, dėl to parinkau. Kokią žinutę tu nori, kad po 200 žmonės perskaitytų apie tai, kas dabar vyksta? Gal šitą, kur rusų tą laivą nusintė? Šitą panaudotum, norėtum, kad jie suprastų, taip? Labiausiai turbūt, tokio aš nežinau. Tai aš manau, labai žiauriai gera pabaiga mūsų. Gerai, tai labai ačiū, Sigitai, tau už pasitikėjimą, kad pasikvietei mane čia pasikalbėti. Tau ačiū, aš sakau, jaučiuosi, nu, pirmą kartą gyvenime jaučiuosi iš tikrųjų. Nesupatyrę. Tai dar kartą visiems ačiū, kurie čia atėjo. Tai ir labai norisi, kad tikrai perskaitytumėte tą knygą, man taip norisi. Man patinka, kad žmonės skaito mano knygą. Ačiū Sondrai, ačiū visiems šio vakaro svečiams, dar kartą labai sveikiname Sigitą.